tas buvo žymiai anksčiau. Taip, bet kaip tas atėjimas jūs į aviaciją buvo? Nu, atėjimas tai buvo toks labai paprastas, kad aš pirmiausia tai buvau, reiškia, skaitęs laikraštyje, kad yra, reiškia, tokie modelistai, aviomodelistai. Nu ir buvo žemės ūkio paroda Ąžuolyne, Kaune. Ir ten bežiūrinėjant, reiškia, toj parodoj buvo tokie knygutė aviomodeliai išleista. Turiu aš, ir dabar aš turiu tą knygutę pas save. Tai čia apie 50-uosius metus? Ne, tas buvo toli prieš karą. Toli prieš karą. Kitaip. Ir aš, reiškia, pradėjau tuos modelius statyti, bet, suprantat, pagal tą knygą, tai mano supratimu reikėjo viską daryti labai tvirtai. Tai aš perkroviau tiek, kad tie mano modeliai neskrisdavo visiškai. Paskui pradėjau aitvarus statyti, irgi sunkiai sekėsi. Nu, matydami tėvai, kad jau činai supranti, taip jau aš daug įmuosi, o jie buvo tokie, kad nu, mokėčiau kažką tai dirbti. Nu, tai paskui sužinojau iš laikraščių, kad vyksta aviomodelistų kursai. Ir nuotrauką pamačiau tuose kursuose. Na, tai supranti, pabėgom, supranti, į Lietuvos aero klubą ir, reiškia, stojau į aviomodelistų kursus. Vedė, reiškia, ten vadovas, na, tai buvo, reiškia, Piragius, o tuos kursus vadovavo toks Biberšteinas, reiškia, vedėjai, nu, dėstytojas buvo. Nu, vat mes tenais išmokom tuos modelius jau statyti kaip reikia. Nu, paskui, reiškia, vienos aviacijos šventės metu kažkaip tai mano tėvai buvo pakviesti į aerodromą pasižiūrėti. Na ir mama gavo, žinai, paskraidyti, leido jai. Tai kaip jai leido paskraidyti, patiko, tada ir mane leido, reiškia, į sklandymo mokyklą, kuri buvo Aukštagiry. Ir aš baigiau tą sklandymo mokyklą, gaudamas A piloto vardą. Vėliau, reiškia, aš perėjau, na, karo metu ten buvo įsteigta, reiškia, aerodromas nemažas, tai ten kariniai rusų lėktuvai leisdavosi. Na ir vėliau pokario metais buvo sklandymo mokykla mūsų, kadangi Vilniaus kraštas buvo užimtas, tai sklandymo mokykla susidarė Kulautuvoje. Ant Kulautuvos ten sklandytojas irgi iš Aukštagirių Vaitkus toks apsižiūrėjo ir surado tą vietovę šlaitą tokį Kulautuvoj. Nu, tai skraidėm Kulautuvoj kurį laiką. Žinoma, ten pasiekimai buvo tik tai A pilotas, nu ir šiaip taip iš bėdos galima buvo B pilotą padaryti, o apie C piloto jau laipsnį
nebebuvo galima tikėtis.